chameleona. Aš iš tiesų esu dėkinga, kad vis dėlto pasirašiau šitam iššūkiui, nes sako, Dievas duoda dvi progas tau. Paprastai, kai tai suvokiame, mes jau vieną būname išnaudoję, o kita dar liko. Tai vat aš džiaugiuosi, kad tą vieną progą pasiėmiau ir esu dėl to laiminga. Na, patekti iki finalo, manau, kad padėjo tai, kad mes ir buvom tokie chameleoniški. Buvom ir tokie įvairūs. Nemanau, kad atsibodom visiems. Pats nekalba kalbant, šis chameleono choras buvo labai emocionalus. Man patiko jų vidinė stiprybė, jų emocija išreikšta kiekviename jų pasirodyme. Neišgąsdink mano ašarų. Labiausiai džiaugiuosi dėl to, kad mes išlikome savimi. Nepataikavome, nebandėme kažkam įtikti, o tiesiog buvome tokie, kokie ir buvom sumanę. Tokie skirtingi, tokie visokie ir tokie nuoširdus patys savo. Sėkmės paslaptis yra ta, kad labai daug žmonių dirbo vienu ritmu, vienu žingsniu, vienu kvepavimu ir tie visi žmonės susivienijo į vieną galingą, sakykim, kumštį. Ir be jokios abejonės dar prisidėjo visi tie žiūrovai, visi tie žmonės, šiauliečiai ir ne tik šiauliečiai, vien dėl to, kad mūsų komanda stipri ir vien dėl to, kad mus tiek daug palaikė, aš manau, kad privedė mus iki tos vietos, kur mes dabar esame. Choras buvo toks kaip ir su manim. Manau, kad pateisino savo vardą ir buvo toks chameleoniškas. Ir aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad priėmiau šitą iššūkį. Nes sutikau daug labai svarbių žmonių mano gyvenime, pasitikrinau daug žmonių ir surinkau, manau, labai menišką, emocingą komandą, kuri vadinasi chameleonas. Scenoje Laura ir Šiaulių choras Chameleonas. Chorą galite palaikyti numeriu 88 007 7703. Giliam danguje virš aukščiausių kalnų aš gyvenu ir miestam ir aikštėm mojuoju aiškiai galingų sparnų. Jaučiu vėjo jėgą per lietų ir sniegą blaškausi, negaila jėgų, tik širdį suspaudžia iš didelio aukščio, kai upe žvelgiu. Tokia maža graži, bet vandeny mosteliu sparnu ir štai arčiau arti. Bet vandens banga neleis mums susiti. Sakys, kągi man dabar daryt. Jis galingas
esi stiprus, ne danguje. Kūrybiškumu. Žmonėms su neįtikėtinais talentais ir su nuostabiaja vadove Laura. Ir visa komanda, kuri padaro taip, kad mes galvojam. Čia chorų karai, teatras ar stebuklas, o gal cirkas, Cirque du Soleil. Kristina. Žinai, Mindaugai, tu esi absoliučiai teisus. Aš bandžiau čia kažką rašyti, bet kada žiūri šiauliečių pasirodymą, tiesiog... Žinot, užplūsta kažkokia va tokia labai gera energija. Jūs nuo pat pirmos laidos labai buvot, pirmiausia, jūs turėjot idėją. Jūsų kiekvienas pasirodymas kažką sakė. Jūs teisingai, Laura, tu sakei, jūs nepataikavot, bet tai yra tikrų šiauliečių bruožas. Išlaikyti eleganciją, turėti idėją, puikiai ją pateikti, labai švariai atlikti. Aš labai džiaugiuosi, kad aš irgi gimiau Šiauliuose. Aš labai džiaugiuosi jūsų kiekvienų pasirodymų. Žinot, jūs papuošėt ne tik tais chorų karų projektą. Aš manau, kad garbė bus daugeliui koncertų pasikviesti jūs kaip nuostabų kolektyvą. Aš tiesiog truputėlį užstrigau. Tai gal nuo Šiaulių... Vitalijus mane turėtų nutraukti. Vitalijau, aš žinau, kad pas Šiauliuose biliardiniai gyvenai pasakojai 6 metus. Mes susitarės, bet Rūta. Pirmiausia, aš neka mamos, o paskui jau... Tėvas. Mama, tu dabar sėdi Šiauliuose sode, pati viena, bet aš tavęs nepamiršau. Įskiriu tau šitą šiauliečių dainą. Ilgai ruošęs. Tai čia dar ne viskas. Žiūrėk toliau, nuostabų projektą Chorų karai, ir aš tavydą pasveikinsiu kartą. Kiekvieną kartą mes turėsime 8 galimybės, chorai dainuoja po 2 dainas. Agir, čia viskas. Tai gerai tada. Nu, aš džiaugiuosi, kad aš 10 metų pragyvenau Šiauliuose. Ir... 6 iš jų biliardiniai, kaip sužinojau šiandien. Jo, teko. Tarp kitų, kaip ir Laura, kaip ir jos vyras, baigėme pedagoginį, Šiaulių pedagoginį. Ir visada iš tikrųjų išskirtinis... Mano mama irgi. Jo. A visų normalų žmonės pedagoškė baigė ir tai gerai. Iš tikrųjų smagiausia tai, kad mes besimokydami ten stebėdavome dailiokus Šiaulių. Ir aš manau, kad dailiokai, kurie mokėsi Šiaulių pedagoginiam, nu jie buvo išskirtiniai. Lietuvoje tokių nebuvo. Aš nežinau, ar čia tarp jūsų yra dailiokų, bet aš dabar matau, kad iš Šiaulių žmonės iš tikrųjų yra
meno žmonės. Ir kiekvienas pasirodymas yra atskiras spektaklis. Ir aš noriu už tai padėkoti. Ir aš džiaugiuosi, kad žiūrovai kiekvieną pasirodymą, kaip mes beskaudintume balais, aš asmeniškai esu nuskaudinęs, kad jie matė nuostabius spektaklius. Ir žinot, kaip sakant, kiekvieną kartą, kada tave bando išvesti iš kelio ir tu lieki ant savo kelyje, tai daro jūs tik tai stipresnius. Ir aš manau, kad jūs esat labai stipri komanda. Ant tiek stipri, kad... Nu, aš dėkoju, nes pamatyti kiekvieną pasirodymą ir skirtingą spektaklį yra sudėtinga. Žinot, pakelti šokius, pagal šokius tuos pačius daryti veiksmus, tai yra paprasta. Vitalija, aš nesusigraudinės esate. Dar ne, to aš arėlį išspausiu. Aš iš Šiaulio, aš neverk. Gerai. Tai va, ačiū Jums už kiekvieną pasirodymą, Jūs buvot nuostabus ir aš džiaugiuosi, kad aš Šiauliuose pragyvenau 10 metų, ačiū Jums. Dabar galėsi grįžti į Šiaulius, nes po praeitų balų žemų Vitukui kažkas gražino fortepijoniną, sveikiname. Gražino, bet jis kažkodėl... garsas atsirado. Jis kažkodėl veikia. Aš pažinau Laurą iš pradžių, kai mano dukra Adelė klausydavo šitą dainą. Ir galvojau, ar jinai ir bus tokia kaip šitoj dainoje, bet jinai pasirodė visai kitose šviesose ir jinai augino savo pirmąjį kūdikį, paskui išaugino antrąjį, septintąjį, aštuntąjį ir aš supratau, kad jinai yra daugiavaikė mama. Jinai gali būti skirtinga, jinai gali būti tokia kaip mūsų visos mamos, ir piktos, ir vaikiškos, ir geros, ir šiltos, ir turtingos, ir pavargusios. Ir žinote, kai Laura pavargsta, jinai sukuria nuostabiausias dainas šitam pasauliu. Ir aš matau, kad jinai stengiasi iš paskutiniųjų dabar šipsotis, o yra taip pavargusi, kad jai skris tik tai kažkur dabar į Šiaulius ir pailsėti prie prūdo. Žinot, aš čia atsiprašau, sužaidžiau taip. Tikrai jūs turėtumėt gauti ordiną už tai, kad jūs tai tiek vaikų turit. Bet Laura niekada nebuvo asociali mama. Ir nepaliko savo vaikų. Tai yra nuostabu, beje, ta dainelė, tuk širdelė, tuk Santariškių klinikoje kardiologai dainuoja. Čia yra kardiologų himnas, pasirodo. O aš galiu... Pirmiausia, tai primenu žiūrovams, balsuokite už Šiaulius, nes tik jūs šiandien turite pagrindinį balsą. O aš galiu jūs visus apkabinti. Aš jūs taip įsimylėjau ir aš sakiau, kad... Noriu padovanoti savo labiausiai patikusiam chorui spalio 24 dieną visiems bilietus į koncertą. Golden Disco. Į kur bilietus? Papasakok. Į puikų šou Golden Disco. Papasakok, kur kvieti šiauliečius ir kitus. Choristus, kurie... Aš manau, ateityje bus legendos, o dabar tegu padainuoja legendos jiems. London Beat.